pataikymas į baudos aikštelę, ten kamuolio laukia Arnas Butkevičius. Na, retas atvejis, kad Galdikas keistųsi ginamai. Tas kamuolys Arnas Butkevičius. O, lėmimas iš dušos. 60-69 ir čia nedideli, tačiau pavojaus varpai, kas jis Maksytis prašo savo antrosios minutės per traukėlės. Arnas Butkevičius palei galinę liniją ir čia tiesiog koridorius, kurį Arnas Butkevičius uždaro trinkdamas durimis. O kuomet įmetamas kamuolys arčiau krepšio, ar būtų Darius ar kitas krepšininkas, o čia Arnas Butkevičius. O Martynas Gecevičius pramestų du tolimus įmetimus laisvas iš eilės retas epizodas, o čia Arnas Butkevičius į 3 taškai ir rytas šauna į priekį. Antro tokį metimą šiame kelinėje jau prameta Girdžiūnas. Na kaip klysta Vytenis Lipkevičius antrą kartą šešdamas rungtynių ketvirtajame kelinėje, o Arnas Butkevičius čia jau smaginasi prienose jo galingas dėjimas. Jis kyla prie savo komandos gynėjo, Arnas Butkevičius šauna iš toli ir pataiko Arnas Butkevičius. Neįtin geras perdimas, kamuolys lieka Vilniečių rankose. Butkevičius pataiko dar vieną tritaškį metimą. Matome iš karto dvigubiną, Vyveris atbėgo į pagalbą. Ir čia kraštas, kuriame rizikavo Neptūno gynybą. Rokas Stipčevičius. Arnui Butkevičiui jį praleido. Ir Gytis Masiulis ir koks dėjimas iš viršaus. Taip, Butkevičius ir į kairę gerai veržėsi ir Masiulis nežinojo, kaip gintis, užtverti dešinę ar kairę dvies turėjo Arnas, apėjo varžovą ir gražiai baigė ataką, minutės pertraukėlę. Šeši penki, Nevėžio naudai, čia Stipčevičius kamuolį perima, o Arnas Butkevičius viską baigė dėjimu iš viršaus, gražus momentas. Minėtas. Į krūvą, o galėjo atakuoti iš karto Aidas Einikis. Arnas Butkevičius kažką panašaus matėme rungtynėse Frankfurte, kuomet vilniečiai spurtavo ir pabėgo į priekį. Bet visi kairę. Alei, up, upa! Arnas Butkevičius! Po Stipčevičiaus užmesto baliono. Kūrė gražiausia šių rungtynių momentą, įspūdinga, tikrai įspūdinga.